Dabar galiu priminti, kad pirmiausia, turime žaisti per didelį žmogų. Galvokit. Mažesnį varą. Laimėkite. Ką norim žaisti? Veidą negalima įgyti per mėnesį, per du, net per metus. Veidą įgyti. Komanda gali žaisti, jinai gražiai, greitai, dar kažkas pasakys, bet tai čia nebus veidas. Naujasis Lietuvos ryto strategas Antanas Sireika tikisi, kad pirmadienį komanda jau parodys kažkokį veidą. Nors laiko niekada nėra per daug, vilniečiai tokio vėlyvo Europos turnyrų sezono starto neprisimena. Antanas Sireika tikisi, kad tarp sezono atsinaujinusios komandos veidą padės formuoti ne tik jo asistentai, bet ir įžaidėjai, pagrindiniai komandos atako organizatoriai. Pasikeičia įžaidėjai, kuriuos aš vadinu išnėję savo ranką, kurie perduoda mano mintis, mano norus aikštelį. Tai man su jais dar reikia susibendrauti, susidraugauti. O paskui, kad jie dar viską tą perduotų aikštelį. Tai va tas veidas įgyjamas, nu iš tikrųjų reikia jam laiko. Kaip mes žaisim, mes būsim geležinė, drausminga komanda gynyboje. Ir mes būsim labai agresyvus, prie bet kokios progos mes atakuosim. Viskas tik reikia susiformuoti tokius žaidėjus, kurie Nei nuo mano charakterio, nei nuo mano kokio būdo, ar nuo mano krepšinio išprusimo, čia šitas nepriklauso. Lietuvos ryto gretos išties gausios. Dabar su komanda treniruojasi 13 krepšininkų, skaitant po pėties operacijos atsigaunantį Artūrą Jomantą. Kaip treneriai padalys žaidimo minutes? Antanas Sireika jokauja neišduosintis paslapties, kam patikėtų metimą lemiamoje atakoje, tačiau kalba, kad savo auklėtinių žaidimų ir jų galimybės analizuoja neskubėdamas, nes pasak trenerio, skirtingose rungtynėse gali prireikti skirtingo krepšininko paramos. Yra, aišku, treneris visada nori, jam niekada nebūna, kaip aš sakau, tobulumų ribų nėra ir visada nori, kad geriau žaistų žaidėjai. Yra taip, kaip yra, dirbam, stengiuosi, kad kiekvienas žaidėjas eitų prie savo galimybių maksimo, kad jisai galėtų kiek galima save daugiau parodyti, bet čia tam reikia laiko. Negaliu sakyti, kad stovim, mes einam į priekį, bet yra vienas dalykas individualus toks tobulėjimas, kad daugiau dėmesio skiri individualiam darbui, bet niekur nedingsi, reikia komandinį. Dirbti daugiau polimo, niekur nedingsi, reikia dirbti gynybą. Yra varžovai tokie, prieš visus reikia žaisti, kad labai įvairia pusės žaidimas ir visą šitą padaryti reikia. Europos taurės turnyro grupė, kurioje žais Lietuvos rytas, vadinama viena stipriausių. Ukrainos, Prancūzijos ir Ispanijos klubai bus didelis galvosūkis, įsitikinęs Sireika. Apie varžovų lygį byloja faktas, kad pavyzdžiui viena Ispanijos čempionato lyderių Gran Canaria ekipa į Europos taurės varžybas pateko tik po atrankos etapo. Gran Canaria komanda, kuri pateko per atrankinį tinklelį. Jie net nebuvo įtraukti į tas pagrindinės varžybas, bet jie dabar surinkė tokią komandą, kad Ispanijos čempionate yra priekį. Koks Ispanijos čempionatas, nereikia daug aiškinti, visi žino. Taip, kad čia neteisingai, kad jeigu jie papuolė per atsarginį tą atrankinį tinklelį ir dabar, kaip įprasta, kur per atrankinės papuolė, tai ten nėra rimti varžovai. Aš manau, kad čia neteisingas požiūris. Mariupolis mes taip pat matėm, kokius vasarą žaidėjus jie pirkosi, susirinko. Bet nuo to tai tik gražesnis reginys bus žiūrovam. Mums, aišku, treneriam nuo to lengviau nebus. Mes jį neskirstam varžovų, tiek prancūzų, tiek kitų. Jis silpnesnius, stipresnius. Mes turim savo tikslus, mes norim juos įvykdyti. Mes viską darysim, kad nugalėtume bet kokį varžovą. Pagrindiniais Europos taurės favoritais vadinami rusų klubai. Antanas Sireika puikiai pažįsta Rusijos lygą ir pritarė tokiai nuomonei. Tačiau keletą sezonų Kazanės Unix klube praleidęs specialistas užsimena, kad rusams neretai koja pakiša tik jiems vieniems suprantami dalykai. Iš išorės iš tikrųjų grėsmingai atrodo, bet gali ir netikėtų dalykų atsitikti. Sakysim, jau atsitiko tokia komanda kaip Triumfas. Net iškrito iš varžybų pirmame etape, tai tikrai netikėta, kur ten aš mačiau, kokius žaidėjus jie turi ir
pradžių galima laukti bet kokių netikėtumų, čia tokio galbūt neįžeidžiant nieko. Toks, sakysim, bruožas pas rusų krepšinio. O šiaip tai jie iš tikrųjų labai pasistiprinę, labai pareigių žaidėjų nusipirkė ir aš manau, kad bus vieni iš pagrindinių konkurentų. Pirmadienį Vilnius taps Europos taurės turnyro centru. Rungtynėmis su Vilerbanos vėl bus atidarytos pavadinimą pakeitusios Uleb taurės varžybos. Abi komandos nori, kad šis turnyras būtų tik laikinas, tarsi tramplinas į aukštesnį lygį – Eurolygą. Stasys Vaitonis, Paulius Valatkevičius, L-Rytas LT.